Fototapetai – tai nuostabus būdas atnaujinti savo namus, biuro ar kavinės patalpas. Šiek tiek primirštas interjero dekoravimo būdas pastaruoju metu vėl tampa labai populiarus. Išraiškinga fotonuotrauka arba teminiai raštai gali tapti būtent ta detalė, kuri interjerui suteiks gyvumo ar trūkstamų spalvų. Fototapetą galim ir taikymo galimybės praktiškai neribotos yra. Tai nuo vaikų kambario iki prašmatnaus biuro. Tai tik tais nuo žmogaus fantazijos priklauso, kur galima panaudoti fototapetą. Yra keletas krypčių. Tai ar gamta, ar medžiai, ar daugelis klientų norėtų, jog jų namuose būtų kaip oazė tapetas į, tarkim, kokią Ibizą, pakrantę, jūrą, smėlis. Tai galbūt juos perkelia į tas vietas ir taip paprastai išsirenka. Tai ypatingai patogu, pavyzdžiui, nuomojamose patalpose. Nes tai produktas, kuris išliekamą vertę turi, tai tiesiog gaila būtų jį palikti, jeigu vienose patalpose nuomavotės, tai kitose jau irgi norėtume turėti tą fototapetą. Geriausia, kad siena būtų paruošta dažymui. Tai būtų pats idealiausias variantas fototapetui. Na, mūsų medžiagom klijuoti. Bet ir iš praktikos yra tokių variantų, kai žmonės fototapetus klijuoja jau ant nudažytų sienų, ant senų tapetų, netgi taip, ant senų tapetų klijuoja. Mes dabar spausdinam ekologišką fototapetą, kuris yra jau lipnus ir jis yra spausdinamas įprastai su latex technologija. Tai visiškai ekologiškas tapetas. Pasirinkimas toks yra nuo ekonomiškų iki atsparių ir labai lengvai klijuojamų bei ekologiškų. Labas, Justai. Labas, Agnė. Kaip sekasi? Nu, puikiai. Spausdinate, matau. Mūsų taip, tapetas, taip. Ne, išties. Įdomi medžiaga labai. Jo, tai yra Vivatex medžiaga. Ji visiškai ekologiška ir jūs jau rytoj galėsit užsiklijuoti. Fainai, džiugu, iš tikrųjų, kad tai prieš porą valandų išsirinkome ir gavome, turėsime ir greitai bus tiesiog kilti darbai.